Sveiki, tęsime temą apie sluoksnius. Šiandien pakalbėsime apie sluoksnių sujungimo arba suliejimo tipus. Tai yra, kaip elgiasi pikseliai vieno ir kito sluoksnio, kai mes sujungiame tuos sluoksnius. Jie gali šviesėti, tamsėti, jie gali daugintis, nuo to priklauso galutinis rezultatas. Pradžiai atsidariau nuotrauką ir dabar man reikalingas dar vienas sluoksnis, kad galėčiau pademonstruoti jungimo tipus. Sukursiu šio sluoksnio kopiją. Sukurti bet kokio sluoksnio kopiją galima ten, kur eina kalba apie sluoksnius. Štai pavyzdžiui čia, duplicate layer, taip pat atsimenate, štai čia. Bet šiam reikalui mes turim greituosius klavišus, todėl spaudžiame Ctrl J ir taip gauname sluoksnio kopiją. Sluoksnių jungimų tipai nurodyti štai šiame laukelyje. Dabar mes turime normalų. Išskleisiu ir matau, kad jų yra gana nemažai. Jie yra sukomplektuoti štai tokius blokus. Štai čia yra normalus sujungimas. Čia yra įvairūs jungimo būdai, kurie duoda rezultate tamsesnį vaizdą. Štai šiame bloke būdai, kurie vaizdą šviesina. Čia yra viskas apie kontrastą. Čia yra labai specifiniai jungimo būdai. Juos retai ko gero teks naudoti. Ir štai čia yra jungimo būdai, kuriuos taikome dirbdami su spalva. Taigi dabar išbandykime visus būdus. Štai mano nuotrauka yra šiek tiek, sakyčiau, per šviesi. Trūksta kontrasto ir tokio bliškumo turi. Pabandykime tiesiog jungdami sluoksnius ją šiek tiek paryškinti, patamsinti. Taigi iš tamsinančių sluoksnių dažniausiai naudojame Multiply. Aš paspaudžiu ir matau, kad iš tikrųjų vaizdas patamsėjo, tačiau ką aš turiu, labai suintensyvėjo ir spalva, spalvos sodrumas. Aš visada galiu sumažinti permatomumą, nes mes štai turime štai šitą sluoksnį, kuriame kažką darome, užmerkiu akytę ir apačioje matau savo originalų sluoksnį. Taigi mažindama šios plėvelės permatomumą, aš visada galiu sumažinti tą efektą. Einu opacity. Manau, kad kokių 50 užtenka. Štai, dabar galim pasižiūrėti. Tokia nuotrauka buvo. Ir štai tokią ją padarėm. Grįžkime atgal į normalų sujungimą ir išbandykime kitą. Šviesinimui dažniausiai naudojamas screen. Šiuo atveju man šito nereikia, nes mano nuotrauka ir taip per šviesi. Einam toliau. Overlay didina kontrastą. Soft light ta pati funkcija. Didėja kontrastas, tačiau kur kas minkščiau ir švelniau. Soft light turbūt vienas iš dažniausiai naudojamas suliejimo tipų. Štai aš paspaudžiau soft light ir matau skirtumą. Buvo nuotrauka ir yra. Nuotrauka paryškėjo, padidėjo kontrastas. Jeigu man atrodo, kad efektas per silpnas, ką aš darau, aš tiesiog dar kartą pakartoju tą sluoksnį. Vėl spaudžiau Ctrl J, matot, kontrastas padidėjo, dar Ctrl J ir taip galiu daugybę kartų. Man aišku, čia tiek nereikia, todėl spaudžiu tiesiog delete, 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 delete. Vėl grįžkime į normalų, kad galėčiau parodyti kitą. Toliau. Šie suliejimo būdai yra, kaip sakiau, naudojami retai. Gerai, paimkime vieną ir pažiūrėkime, kada man šis suliejimo būdas yra reikalingas. Kai man reikia nuotraukų uždėti ant nuotraukos labai taisyklingai ir kad aš matyčiau, ar nėra vaizdas pasislinkęs. Dabar žiūrėkite, čia yra vienas sluoksnis ant kito. Kai vaizdas idealiai sutampa, aš nieko nematau, yra tiesiog juoda. Bet jeigu aš paspausiu klavišą V, ar ne, čia yra mūsų perkelimo įrankis, ir paspaudus truputį patrauksiu. Ir jeigu man reikia uždėti vaizdą labai tiksliai, vėliau aš papasakosiu, kada gali iškilti tokia būtinybė, tai šis suliejimo būdas tiesiog man padės tai padaryti. Štai uždėjau ir dabar jau galiu grįžti į normalų suliejimo būdą. Ir paskutinis, kaip minėjus, yra svarbus,
kai eina kalba apie spalvą. Pavyzdžiui, šitą blankę nuotrauką noriu patamsinti. Jūs atsiminate, kai aš tamsinau, kartu labai ryškėjo stipriai ir spalvos. Tai aš dabar pabandysiu šiuo būdu, ko mes dar nesimokėme, bet tiesiog parodysiu. Einu levels ir truputėlį slėpu kučias lankiklį šitaip tamsindama nuotrauką. Rezultatas panašus kaip multiply sulėjimo tipas. Aš patamsinu nuotrauką ir matau, kad ji ne tik patamsėjo, bet ir spalvos tapo daug sodresnės, ko man visiškai nereikia. Taigi, aš einu į sulėjimo būdus ir renkuosi štai čia, luminosity, šviesumą. Tai reiškia, kad prie šito sulėjimo būdo keisis tik tai šviesumas, bet sodrumas spalvų išliks tas pats. Ir štai čia, paspausdama takutį, aš galiu pasižiūrėti, kokia nuotrauka buvo prieš tai ir kokia dabar. Ji yra tamsesnė, bet spalvų sodrumas nepakito. Jeigu aš norėsiu, kad būtų veikiamas atspalvis, tai bus veikiamas tik atspalvis. Ir tuomet nuotrauka nei šviesės, nei tamsės. Jeigu aš norėsiu, kad būtų keičiamas tik tai spalvų sodrumas, tai sodresnės pasidarys tik spalvos. Tačiau nei atspalvis, nei šviesumas nesikeis. Vienu žodžiu, čia aš pasirinksiu, kas man yra svarbu ir ką aš noriu keisti. Sodrumą, atspalvį ir šviesumą ir tada pasirinksiu sulėjimo tipą. Štai ir viskas. Belieka sujungti sluoksnius. Flatten image. Ir darbą baigėme. Iki kito karto.